pati sakot, nežinia, kaip paskui ateity bus, kas čia bus. Nežinau, paskaityti. Dėl ko? Dėl, pirmiausia, tai mergaitė yra išprievartauta. Mergaitė yra prievartauta 2 metus šlykščiausiais būdais. Mano brolis yra dingęs. Tai aš galiu pasakyti, tas, kas dabar vyksta, kaip, pavyzdžiui, mane kaip teisėja taso, kaip apie mane rašo, tai man yra tik tai smulkmena pagal visas nelaimės, kas yra įvykę. Ir aš niekada netylėsiu. Manęs niekas neišgazinti, nei joks Betingis, nei joks Valentinas. Aš kovosiu iki galo, kad iškrypėliai būtų nuteisti ir sėdėtų kalėjime. Tam, kas priklauso, tegul tas ir būna nubaustas. Nes čia nusikaltimas prieš beginklį vaiką. Nu tai čia baisiau nebūna. Čia tylėti jau neįmanoma. Taip, kaip padaryta mergaitė, tai jau tylėti yra. Reikia būti bepročio, kad čia tylėti. Arba reikia iš vis neturėti širdies. Tai buvo 2009 metų pabaiga. Neringa Venckienė savo mamos namuose, kurie dabar jau yra parduoti, pasakojo, kaip buvo netiriama pedofilijos byla. Ji buvo, aš kalbu apie Neringą, Venckienė, jinai buvo energinga, jūs ją toj pamatysit, energinga, dar vis teisėja, nors jau kapojama, dar vis pilna tikėjimo, kad šitą bylą galima ištirti. Rausdama savo archyvus, aš radau tą interviu, kurio niekada nepanaudojau nei vienai savo laidai. Gal tik tai kokį nors vieną kitą fragmentėlį. Bet iš tikrųjų, ką aš jums čia pasakau? Žiūrėkite. Tai šiandien turėjo Stankūnaitė pasimatyti su dukra, ar ne? Tai jinai vėl pranešė kriminalinės policijos biuro, kad jinai nebenori pasimatyti. O jūs laukėt vat, tiesiog, kad... Nu, tai taip šiandien turėjom. Vėl 9 valandą mergaitę nuvežti. Tai dabar per spalį, lapkritį, gruodį yra pasimačios 2 kartus, o visus kitus kartus atsisakė pasimatyti. O kodėl atsisakė? Tai nesuprasi, dėl ko. Nenori matyti. Tiesiog nenori. Matyti metų, kad daug pasimatyti. O mergaitė laukia ten to susitikimo? Tai žinot, vis tiek vaikas, tai iš nieko jai nesakau. Žinot apie ją, kad vis tiek mama yra. Ir žinojo, kad bus tas susitikimas. Taip, kad žinojo, kad žiūrėsime. Ir vėl jai nereikia. Ką pagalvojot, va, kai išgirdo šiandien, tik kaip pranešė? Man vakar vėlai vakare paskambino, pasakė, kad jai nereikės. Tai nežinau, žinau, nu taip. Aš jau nežinau, žinau, kad. Nei ką sakyt, nei ką daryti. Arba jinai iš visios niekada jau neimtų, arba jinai, jeigu nori, tai jinai kaip priklauso, kiekvieną savaitę važiuotų pasimatyti su mergaitė. Tiesiog nebereikia. O kaip dabar vyksta tas tyrimas? Advokatai, kaip yra su tais advokatais? Kas ką ten atstovauja? Tai įtariama mūsų atstovauja 4 advokatai. Loreta Kraujutaitinė, Jelena Svernova, Dėvis Valiulis ir Mindaugas Vasiliauskas. Tai aš manyčiau, kad dabartiniai atstovavimo teisiniai santykiai taip pat patvirtina tam tikrą ryšį tarp tų galimai prievartavusių asmenų. Tai dabar Loreta Kraujutaitinė yra įtariamojo Uso gynėja ir kartu Stankūnaitės atstovė, dalyvavusi vaiko teisių apsaugos tarnyboje svarstant globos klausimą. Jelena Smirnova yra įtariamo Uso gynėja ir kartu Stankūnaitės atstovė civilinėje byloje dėl neterminuotos motinos valdžios apribojimo. Dėvis Valiulis yra buvęs Stankūnaitės atstovas civilinėje byloje dėl vaiko gyvenamosios vietos nustatymo, o šiuo metu įtariamo Uso advokatas. Ir advokatas Mindaugas Vasiliauskas, buvęs specialiųjų tyrimų tarnybos darbuotojas, yra galimai prievartavusio Furmanavičiaus kaimynas. Kaimynas Furmanavičiaus? Aš iš advokatas. Taip, iš žiniasklaidos sužinau, kad jie šalia gyvena. Mhm. Ir jisai specialiųjų tyrimų tarnyboje dirba kažkur? Dirba. O kaip iš ten išėjo? Sutrenkimo. Maimė, tu nekomentu. Juk pas jūs mikrofoną nėra. Maimė, vaik. Žinok, nežinau, ten kažkas su žemėm, kažkas tokio. Bet žodžiu, viešui buvo skelbta, kad ten tas išėjimas jo iš tos tarnybos specialiųjų. Rasa, čia neturi reikšmės, kaip jis ten išėjo. Bet tik tai tie, kad jisai yra dirbęs specialiųjų tyrimų tarnyboje. Tai man atrodo, va vien tai, jau svarstant logiškai, kažkokį ryšį tarp tuos menų galima nustatyti. Nu, du dabartiniai advokatai yra ir Stankūnaitės atstovai. Tai ar čia atsitiktinumas, ar kaip čia taip sutampa? Nu, pavyzdžiui, kalbėjausi su Rimantė Salaševičiūtė, sakau, kaip čia dabar taip gali būti. Tai jis sako, nu čia Stankūnaitės pasirinkimas toksai, o kas čia blogo? Bet ir civilinėje byloje kita advokatija.
įtariamo Ūsio. Lygiai taip pat kitoje civilinėje byloje, jinai šiuo metu irgi yra atstovė Smirnovo. Tai čia nieko blogo, bet tai čia tie ryšiai kažkaip, aš nežinau. Taip ir sutapo, kad iš advokatų taip ir sutapo Ūsio gynėjai, o jos Stankūnaitės atstovai. O kuo tai yra, kokie tie ryšiai čia atsiskleidžia, kuo tai yra naudinga? Tai kad ir šiuo metu manau, kad jie palaiko ryšio Stankūnaitė ir Ūsas. Dėl to, kad aš kiek suprantu iš spaudos, Stankūnaitė ir Ūsui yra uždrausta bendrauti telefonais. Tai jie gali bendrauti per advokatą, susisiekti. Tai jūsų darytai yra ar 10, ar 8 tenai prokurorų grupė. Aš manau, kad jie absoliučiai nieko nedaro. Absoliučiai. Ir atsisakė, žodžiu, tikrint oro uosto. Žinot, aš negaliu kalbėti. Negali šitą, ar nes? O tėvas antros mergaitės, tai kaip su tais jo teistumais yra? Kad jisai teistas, tai taip, bet man rodos visą laiką teistas yra užvagystas. Užvagystas, ar ne? Žinot, reikėtų paklausyti informatikos, tai knygos yra... Kad sakas, tos duomenys tikslius turi, kiek jisai kartų teistas. Bet jisai labai daug kartų teistas, labai daug kartų. Ir šiuo metu irgi vyksta ten tie tyrimai? Aš kiek suprantu, tai kitiesmiai tyrimai, tai ir šiuo metu. Tai jis priklausomas tiesiogiai nuo prokuratūros? Na taip, taip reikia mąstyti. Tai aš kiek supratau, išspaudos, jisai šiuo metu du kitiesmiai tyrimai, jo ačiū, kai yra pradėti. Irgi dėl tų vagysčių? Nu, ar dėl vagysčių aš dabar tiesiog, žinot, neatsinu. O ką galvoja, žiūrėkit, dabar vaikų teisų apsauga labai įdėmiai tikrino, kaip jūs mergaitę prižiūrėt. O dėl antros mergaitės lyg tai nevyksta nieko tokio. Tai aš taip suprantu, kad nieko. Tai žinot, aš dar ką norėčiau pasakyti. Tai dabar dėl vaiko globos, kai buvo tas susitikimas Stankūnaitė, vyko Šalševičiūtė, tai dabar jūs pažiūrėkit. Stankūnaitė, vaiko motina, jinai turi teisę klausti, kaip vaikas gyvena, viską. Tai koks jos tikslas, jinai atvyksta su gaiveniu, abipus sienos, prodiuseriu, susimontavus visą aparatūrą ant savo pilvo. Tai kainai veikia, kokias jinai misijas atlieka, kokias jinai užduotis vykdo. Su Ūso įtariamojo vaiko prievartavimo advokatė, kuri šiuo metu yra jos atstovė. Nu tai apie tai, apie tai nieko tai... nesako. Taip, jinai viską įsirašinėja. Taip, aš pati net nežinau tų išvadų. Aš pirmą kartą tada sužinojau. Tai vaiko teisių apsaugos tarnybos darbuotojai ir pasakė, kad Stankūnaitė pirmo susitikimo metu jinai visiškai nemoka bendrauti su dukra. Absoliučiai. Ir būtent va, tame susitikime, tame svarstyme dėl globos ir buvo nutarta Stankūnaitėje, kad būtinas psichologas, kad jinai visiškai, jos visi klausimai yra tai tokie, ką apie ją kalba Neringa, kur šiuo metu yra tėtė, kur jisai išvažiavęs yra šiuo metu. Nu, tai jinai neklausė nie kaip ta mergaitė, kaip jinai gyvena, jos toks uždavinys yra kažką įsiaiškinti. Tiesiog va tam susitikime šitokie klausimai buvo. Taip, pasakė vaiko teisės saugos tarnybos darbuotoja. O apie vaiką neklausė? Žiūrėkit, jinai manęs tai nieko, tik jos atstovė. Kraujutaitė neklausė. Jinai pati absoliučiai manęs nieko neklausė. O žinojot, kad ten yra įrašinėjama slaptai? Aš tik tai mačiau, kad jinai turi ten tos. Bet aš žinau, kad jau suprantu, man visiškai neįdomu. Ir aš mačiau gyvenį, tai reikėjo manyti, kad jau gyvenęs aparatūrą. Tai jisai kitur niekur nenai pas mane į kabinetą eina. O kas davė leidimą, va taip įrašinėt? Čia vis tiek reikia sutikimo turbūt. Tai aš manau, prokurorai leido gaivenį atsivesti. Bet tik tai matyt, gaivenas nesitikėjo, kad ir tų kitų žurnalistų bus, kad jį patį filmuos. Tai šito tai tikrai nesitikėjo, nes jis pats mačiau nufilmuotas ir Delfi įdėtas. Tai žinot, bet tai žinot, rasa, čia smulkų, čia o dabar, ar esat pastebėję tokių dalykų, kad iš tikrųjų vatoje tie žurnalistai, kurie palaiko aną pusę, ar ne, kad jie naudoja operatyvinios bylos medžiagą? Viešinę. Tai aš, pavyzdžiui, aš esu mačiusi, internete peržiūrėjau spalio 28 gaivenio laidą abipus sienos, kurioje kalba įtariamo Ūso tėvas. Tai jisai kalba, kad tiek mano sūnus, Andrius Ūsas, tiek aš esame skaitę Drąsiaus Kedžio skundus. Ir tai matosi, kad turi būti rašę teisininkai. Tai palaukit dabar, aš, būdama mažametės įstatyminė atstovė, mano brolis, jo atstovas, mano sutuoktinis Aidas Venskus, mes niekad nesame matę iki teisinio tyrimo medžiagos. Įtariamojo Ūso tėvas skaitė skundus. Tai iš kur jisai tos skundus yra gavęs? Tai jam yra davę prokurorai tos skundus? Arba aš vietęs įtariamasis ir parvežęs namo? Tai bet ar ne taip?
Nes negalėjo, taip, taip. Negalėtų, ar ne? Taip, gal. Tai jokiais būdais. Tėvas gauna skundus, Drąsiaus Kedžio skundus gauna iš bylos tėvas įtariamojo. Dabar dar kitas. Įtariamasis Ūsis yra rašęs Liepos 7 skundus advokatų tarybai ir teisingumo ministrui, kad nušalinti Aidą Venskų kaip advokatą nuo ikiteisinio tyrimo. Tai jau iš to skundų turinio aišku, kad Ūsas su visa baudžiamąja byla yra susipažinęs ir turi visus ikiteisinio tyrimo duomenis, nes jisai tuose skunduose būtent ir rašo. Byloje yra apklausta jo sutuoktinė Neringa Venskienė kaip liudytoja. Byloje yra apklausti jo sutuoktinės tėvai, Kedžiai. Tai reiškia, Ūsas viską žino, kas apklausti byloje, kokie asmenys apklausti. Mes nežinom, kas apklausti byloje. Tai Ūsas turi visus iki teisminio tyrimo duomenis. Trečias dalykas. Ūsas net ir į laikraščio redakciją yra atnešęs mergaitės apklausos protokolą birželio 9 ir kompleksinę teismo psichiatrijos psichologinės ekspertizės aktą. Tai va, trys faktai, kurie patvirtina, kad įtariamas Ūsas su ikiteisminio tyrimo medžiaga yra pilnai susipažinęs. Žurnalistams atnešė mergaitės apklausos protokolą? Taip, yra išspausdinta. Kažkuriam laikraščiui neatsimenu, ar Lietuvos ryte, ar laikinojo sostinėje. Taip. Ir apklausos pradžiai yra išspausdinta, ir ekspertizės net akto numeris, viskas mes. Nesam niekada matę. Aidis yra išsirašęs rankai iš aš ekspertinės aktą. Tai iš kur jis įgavo visą tai? Tai tik tai vienintelis kelias per prokurorus. Kito kelių nėra. Tik tai su prokuroro žinia. Kaip taip gali būti? Tai reikia prokurorų klausti. Nes prokurorai čia pažeidinėja įstatymus. Tai Liepos 7 diena. Tai Liepos 7 tai turėjo būti arba Kauno miesto, arba Kauno apygardos prokuratūra tuo metu. Tuo metu. Ar yra tirta, va tai, kas nutekina tą informaciją iki teisminio tyrimo? Tai turėtų tirti generalinis prokuroras. Kas iš prokurorų įtariamų Ūsui davė visą iki teisminio tyrimo medžiagą? Šitas taip pat turėtų būti tyrimo. Tai aš manyčiau, kad būtinai turėtų būti tyrimo. O kaip, kokį poveikį va tos bylos tyrimui daro tai, kad prokurorui išeina taip palaiko vieną pusę? Tai žinot, aš nežinau, kokį poveikį. Ar galima taip sakyti, kad prokurorai tai, žinot, palaiko vieną pusę? Aš manyčiau, tai čia nereikia jokio palaikymo. Esmė, kad jie tirtų. Esmė, kad jie darytų. Čia jokio palaikymo. Man jokio palaikymo aš prokurorom nereikia. Man jie, kad rinktų įrodymus, ne tik tai teisinančius įtariamai, bet ir įkaltinančius. O aš manau, kad jie nieko nedaro. Aš manau, kad iki šiol jie absoliučiai nieko nedaro. Absoliučiai jie nieko nedaro. Absoliučiai. O ką turėtų daryti, ko nedaro? Viską, ko nepadarė iki šiol prokurorai, turėtų dar ką galima padaryti. Yra dar tokių dalykų, kuriuos galima? Aš manau, tai aš manyčiau, kad dar yra daug veiksmų, kuriuos netliktus dar galima padaryti, bet jie iki šiol jie nieko nepadarė. Ir atsisako, ar nedaryti? Aš negaliu vėžinti. Negali šito, ar ne? Gerai. O jeigu galvotume, kam naudingas iš tikrųjų buvo va, tas nužudimas dviejų žmonių? Žinom, svarstyti vėl įvairiai. Gal naudingiausia tai yra įtariamąją mūsų, man atrodo. Kodėl? Nu, aš manau, jam yra geriausia šiuo atveju. O kodėl geriausia? Nu, gal, pavyzdžiui, Furmanavičius būtų pradėjęs kalbėti, kaip čia viskas yra. Gal Narušečiam būtų pradėjusi kalbėti. Gal jam dabar pats geriausias variantas. Dabar tik tai Stankūnai tuos pačius turi atstovus, palaiko ryšį per juos. Aš manau, kad taip. O manot, yra tokia tikimybė, kad galbūt būtų pradėję kalbėti? Tai aš manau, kad vis tiek kažkas iš tos menų vis tiek galbūt būtų pradėję kalbėti ir viską išpasakoja. O kodėl tai galvojat? Manau, kad tai yra teisybė. Mergaitė buvo prievartaujama. Ir manau, jie vis tiek kažkas būtų pradėjęs. Aš klausiu, nes va, Darius Kolyskas kaip taip minėjo, kad žodžiu, jiem buvo depresija tada ir jau matėsi tiesiog iš psichologinės būsenos, kad nu, arba pradės kalbėti, arba kažkas bus. Taip. Tai aš kažkokiam laikraštį skaičiau, kad jisai kažkaip, kad tai jisai lyg būtų pradėjęs kažką kalbėti, kažkas rašė. Nežinau, aš tai žinau, atrasau, tik tai svarstymą, aš nieko nežinau. Aišku. Dabar apie tą antrą mergaitę ir tuos pampersus negalite irgi nieko sakyti, tai, ar ne? Nu, aš tik tai pasakau, žinau, tik tai tiek aš ir žinau. O ką bet tai tas versijas turi tikrinti prokurorai, suprantu, mes taigi yra, esam bejėgi, tai kur mes dabar tą mergaitę Vokietijoje, tai viską prokurorai turi daryti. Tai aš tik tai skaičiau praeitą savaitę, kad Šalaševičiūtė būtų tai skambinusi tam tėvui Naruševičiui ir jisai net telefoną neatsiliepė, jo nėra.
Dabar kalbėjome su Darium Koliu, tai Darius Kolys sako, kad mato čionai ir Valstybės saugumo departamento pėtsaką šitoje byloje, va tam tyrime. Ką apie tai galvotumėt, kaip vertintumėt va tokį? Aš tai iš tikrųjų nežinau nieko. Tik tai aš žinau tik tai vieną, kad kratos metu Rusijoje tai tikrai tikrino ne milicijos darbuotojai, bet FSB. Tai analogija yra Valstybės saugumo departamentui. Tai va, pagal tai gali spręsti, kad kažkas tokio yra susiję. Rusiškas saugumas taip, atliko kratą? Taip. O čia natūralu, va, gal čia tai turėtų būti, kad saugumas ten nuo to šalies atlieka, ar ne? Aš manyčiau, kad ne, turėtų milicija Rusijoje. Kriminalistai? Taip. Jie ten ieškojo, žodžiu, drąsaus. Taip. Rusijoje. O kaip ta bylėjo per generalinio prokuroro rankas? Kiek kartų? Jisai pats ją turėjęs yra rankose. Tai tų skundų tai buvo begalės, bet aš patėjau dabar, kiek suprantu iš spaudos. Tai generaliniai prokuratūrai ta byla buvo tikrai perduota, iš esmės tai tris kartus, trečią kartą jau, kai buvo parašytas prašymas pradėti iki teisminį tyrimą Formanavičiui dėl mažametį seksualinio prievartavimo. Tai jau buvo trečias kartas, bet prieš tai, aš kiek suprantu, du kartus buvo išreikalauta generaliniai prokuratūrai ir du kartus buvo prieš tai pasakyta, kad taip, viskas yra atliekama tinkamai, viskas daroma yra gerai. Mhm. Tai nežinot apie visą šitą, Valentinas tikrai negalėjo, tai, ne? Taip, tai jisai kontroliavo, jisai viską tikrino, jisai skundus. Mhm. Tai arba tų skundų niekas niekada neskaitė. Arba aš tada nežinau, ką jie tuo metu veikia. O kaip yra tenai, pas jį buvo, žodžiu, asmeniškai net nuėjęs kalbėtis, kiek aš suprantu, Stankūnaitė? Tai aš taip tik iš spaudos suprantu. Iš spaudos tik šitą žinot, ar ne? Kaip dabar ta mergaitė jaučiasi? Tai žinot, jinai pas mane jaučiasi gerai, dėl to, kad jinai viską žino, jinai žino, kad ją mes mylime, viskas gerai. Bet šiaip tai po tokios prievartos tai labai gerai, niekada negali būti, tam ir gerai reikia gydyti. Tiesiog reikia gydyti. Nu, paprasčiausiai reikia gydyti. Nes yra ir liekamieji vatinis dalykai. Nu, tai jie žinokit, čia kiti trikinė metų šiandien, aš nežinau, keletą metų. Tai įsivaizduokit, kas daryta ir kas padaryta. O jau yra, žodžiu, ir psichologai, ar ne? Kiekvieną savaitę mes važiuojam. Ką psichologai sako? Suprantat, psichologai sako, kad būkti tą seksualinį prievartą tokio mažame amžiuje yra geriau negu vyresnėme. Bet labai blogai, kad pastoviai buvo prievartavimą ilgą laiką, tai čia yra baisu. Tie vienkartiniai yra ne taip, jeigu vieną kartą vaikas išprievartautas. Bet tik tai tie, kad jos dar mažas amžius, tai žinot, tai yra dar pliusas. O apie perspektyvą, ką psichologai sako? Nu, paprasčiausiai reikia ją pastoviai. Vėžti ir gyti, jai reikia tą psichologinę pagalbą teikti nuolat. O antra mergaitė visiškai be šitų dalykų yra likus? Nu, žinokit, aš kiek suprantu, tai taip. Žinokit, aš nežinau nieko, mes su kiteisinio tyrimo medžiaga visiškai nesusivedė. Mano viskas, aš prašiau, niekas nieko neleidžia. Mes nieko nesame matę. Mhm. Aš negaliu atskleisti kiteisinių tyrimo duomenų, bet Šileika per spaudos konferenciją kalbėjo apie atpažinimą. Tai tegul dabar tas prokuroras Šileika ir pasako visai Lietuvai. Ar jis yra matęs ūsą su ūsais kada nors? Ar jis nėra? Ūsą su ūsais ar gyva, ar nuotraukose? Tegul jis pasako, nes vis tiek kada nors tai paaiškės. Tegul jis ir atsako. Jeigu jis man mergaitai buvo pateikto nuotrauką. Jeigu jis jau pradėjo kalbėti, tai jis tegul pabaigė sakinį iki galo. Ar jis yra matęs ūsą su ūsais, ar nėra matęs? Mhm. O čia esminis dalykas atpažįstant. Jisai keičia visą žmogus išvaizdą. Tai suprantu, žurnalistė. Jisai pradeda kalbėti apie atpažinimą, tai jis tegul kalba ir apie ūsą su ūsais. Ar jisai yra matęs ar ne, tegul jis atsako visiems, nes kažkada vis tiek tai paaiškės. Mhm. O apie tai, kaip jūs klausinėjo, aš negaliu klausti. Ta prasme, ko jūsų va klausė tenai? Kokie jums buvo užduoti klausimai? Ne, tai suprantat, žurnalistė, pats pagrindinis įrodymų šaltinis yra vaiko parodymai. Ir nuo to jie niekur nesidės. Tai jie dabar, aš manau, jie tikrai bando taip daryti, kad ta byla būtų nutraukta. Bet aš tik neįsivaizduoju, kur jie dės vaiko apklausos ir kur jie dės kompleksinę psichiatrijos, psichologijos ekspertizę. Kad vaikas nefantazuoja, kur jie dės tos įrodymus. O visi kiti įrodymai yra tik tai
papildantis. Tai jie... Nes čia yra esmė, tai, jūs reikėtų... Taip, visa esmė, tai ant, visa byla yra stovė ant mažos 4-5 metų mergaitės parodymų. Tai kur jie visą tai padės toje byloje? Neringa, o va šita ekspertizė, kur dabar atseit atliekama yra. Aš bandžiau aiškintis, ką jie čia daro, kai jūs pasakėt, žodžiu, kad nieko apie tai nežinot ir kad čia jūsų teisės yra pažeidžiamos užduot klausimus ir visa kita ir žinot apie tai. Va, tai buvo Lietuvos ryte, ten, žodžiu, tokios žinutės, kad atseit daro ekspertizę, dėl to ar nebuvo daromas mergaitai poveikis. Kad būk, tai aš ten kažkur matausi apie šitą? Ne, ten buvo parašyta apie Stankūnaitę. Kad, žodžiu, dėl jos galima poveikio mergaitai, va ten yra kažkas atliekama. Neskaitė šito? Aš tave neskaičiau, bet tu... Nu, tai maimit, palauk. Maimit, tu nekomentuok. Grįžtam prie to, kad yra pradėtas ikiteisminis tyrimas dėl poveikio nukentėjusiai. Mhm. Mano brolis Drąsius Kedys buvo parašęs pareiškimą, kad Stankūnaitė daro poveikį mergaitei ir liepė jai nieko nepasakoti apie jos patirtą seksualinę prievartą. Tai grįžtam net prie to paties, prie krikštynų. Tai lygiai taip pat Stankūnaitė negalėdama ateiti į vaikų darželį, kai jai buvo uždrausta civilinėje byloje ir pritaikytos laikinosios apsaugos priemonės, jinai atėjo į darželį ir lygiai taip pat galima sakyti, jinai išdavė įtariamą jūsą. Nes jinai mergaitę primokė, prigazdino, kad tu nesakyk, kad tave krikštino Andrius Ūsas, tave krikštino, sakyk, kad Frančeskas. Tai mergaitė grįžusi namo verdama po kelių valandų vis tiek pasakė, kad buvo atėjusi mama ir man liepė meluoti, kad mane krikštino. Ne Frančeskas, kad mane krikštino Frančeskas liepė sakyti, o ne Ūsas. Tai ta aplinkybė taip ir išaiškėjo, tik tai 9 metų kovo mėnesį. Mhm. Šitaip tiesiog liepė sakyti kitą vardą. Tai šita aplinkybė, tai tada jau suprantu, Drąsius suprato, kad matyti Ūsas pakrikštinęs, pervažiavo per važinčias ir rado. Taip, Ūsas krikšto tėvas. Tai kitol niekas nieko nežinojo, kad Ūsas mano brolio mergaitės. Krikšto tėvas yra įtariamasis Andrius Ūsas. Tai aš pirmą kartą išgirdau kovo mėnesį, kad jis yra pakrikštinęs mano brolio dukra. Tai šitas paaiškėjo tik dėl to, kad Stankūnaitė tai, apie dukrą nesakyti. Taip, atėjo ir gazdino darželį, tada tik paaiškėjo viskas. Nes tada suprantam, mes supratom, kad matyti Ūsas pakrikštinęs. Drąsius greit pervažiavo ir rado vienoje bažnyčioje. Tai jeigu jinai nebūtų sakęs, kad sakyt, kad kažkai tai, Frančeskas... Taip, tai Stankūnaitė ir išdavė Ūsą šiuo požiūrį. Tai dabar gali būt, kad va ta ekspertizė, kur čia minėjo, žodžiu, būtent šita yra, ar ne? Aš manau, kad Šileika arba jis meluoja, arba tada jisai pažeidžia baudžiamo proceso kodeksą, tai... nes jis paskirti negali. Įstatymas numato, kad ekspertizė skiria ikiteisminio tyrimo teisėjas ir praneša proceso dalyviams. Mhm. Tai aš apie tą ekspertizę turėjau žinoti. Aš iki šio momentu nieko nežinojau. O iki to laiko, va iki to, kai žodžiu, Stankūnaitė sakė mergaitė, nesakyt, kad čia Ūsas, o sakyt, kad čia tai buvo, visai nebuvo išėmė taip Ūso tos pavardės. Jau iki teisimis tyrimas Ūsui buvo pradėtas. Buvo pradėtas, ar ne? Taip, viskas pradėtas 8 metų lapkričio mėnesį, o paaiškėjau, kad jis krikšto tėvas yra kovo mėnesį. Tai va, ką aš norėčiau dar žakantuoti? Palaukit, chronologiją susidėliojam. Tai va čia, kai žodžiu, jinai mokė tą mergaitę, tai Ūso pavardė jau buvo, ar ne? Iki teisimis tyrimas pradėtas 2008 metų lapkričio mėnesį. Uh-huh. O aplinkybė, kad jisai yra krikšto tėvas, paaiškėjo tik tai 9 metų kovo mėnesį. Mhm. Uh-huh. Aišku, supratau. Iki to laiko mes nieko nežinojome, kad jis dar buvo pakrikštinęs. Bet žinau, dar kas yra svarbu. 9 metų sausio mėnesį per Lietuvos ryto laidą reporteris įtariamasis Ūsas kalbėjo, kad jisai civilinės bylos dėl vaiko gyvenamosios vietos nepavaikė. Kad jisai su Stankūnaitė nustojo bendravęs ir jos visiškai nepabaigė tos bylos. Tai dabar ta byla pasibaigė 8 metų kovo 19 dieną. Pasibaigė taikos sutartimi tarp mano brolio Drąsiaus Kedžio ir Stankūnaitės. Pagal tą taikos sutartį vaiko gyvenamoji vieta buvo nustatyta su mano broliu. Ir nuo to laiko mergaitė visą laiką gyvena su mano broliu, o Stankūnaitė turėjo teisę tik pasimti mergaitę savaitgaliais. Tai dabar, žiūrėkit, Ūsas sausio mėnesį kalba, kad jis tos bylos nepabaigė. Tai reiškia, jau jis 8 kovo mėnesį nebendravo, jau 8 kovo, tai jau 100%, negal ir prieš tai dar kokį mėnesį atgal nebendravęs.
O jisai dar 8 metų, rūpiučio 9, dar tampa krikšto tėvų. Tai jau Ūsas tada melavo visiems. Tai tuo metu jisai nežinojo, ir mes nežinom, kad jisai krikšto tėvas, o jisai nesakė, kad yra krikšto tėvas. Tai jau tada galima atsiversti tą reporterio sausio mėnesio laidą, jisai tada kalbėjo, kad jis tos bylos yra nepabaigęs. O ką dabar vadovojat, koks jausmas, kai matot va, tas laidas, kur žodžiu kalbinamas yra Ūsas? Koks jausmas, kai matot? Nežinau. Kad mes jau ištumėjom. Su ta liemene ir nu, žurnalisto klausimas maždaug, ar kitanai, ar sunki ta liemene, ar ne, kaip čia? Aš manau, kad tokie žmonės, jisai, kas yra Ūsas? Įtariamasis byloje dėl mažamečio vaiko seksualinės prievartos. Kokia jam paskirta kardomoji priemonė? Tai aš kiek suprantu, iš spaudos rašytinis pasižadėjimas neišvykti. Aš manau, kad jam turėtų būti kardomoji priemonė suėmimas ir nereikėtų kiekvieną mėnesį leisti 40 tūkstančių litų įtariamojo Ūso apsaugai. Nes ne dėl to yra žmonių, kurie neturi ką valgyti Lietuvoje, o dabar įtariamiesiems skiriama apsauga. O kodėl manot, kad suėmimas turėtų būti kardomoji priemonė? Kad vaiko seksualinis prievartavimas yra labai sunkus nusikaltimas. Jam turėtų būti paskirta griežčiausia kardomoji priemonė. Tiesiog praktika tokia turėtų. Taip, tokia ir yra praktika, ne kitokia yra praktika. Aš net nesu girdėjus, kad tokiose bylose, tai aš kiek suprantu, jam iki rugsėjo mėnesio iš visokios kardomosios priemonės nebuvo tik iš spaudos, kad jam rugsėjo mėnesį paskirta kardomoji priemonė byloje. Mhm. Tai visus metus jam reiškia, net nebuvo absoliučiai jokios kardomosios priemonės. O jūs va pati kaip teisininkė, tokių pavyzdžių žinot, kur taip pat panašiai? Tai jūs pažiūrėkite dabar į Čekanavičių. Tai kokia jam dabar kardomoji priemonė? Jam kardomoji priemonė suėmimas yra Čekanavičiui. Tai Ūsas, jo procesiniai padėtis analogiškai, jis yra įtariamasis. Tai taip, Čekanavičius irgi yra mažamečio seksualinio prievartavimo. Tai ir Ūsas yra įtariamas dėl mažamečio seksualinio prievartavimo. Tai jam, manyčiau, turėtų būti analogiška kardomoji priemonė, o neskirta apsauga ir švaistomi valstybės pinigai. Mhm. O dabar paminėjot, va ten toj respublikoje, žodžiu, buvo ten, kur sakiau, kad iki teisminio tyrimo duomenys išviešino, ar ne? Tai ten buvo rašoma ir apie tai, kad jūsų yra, žodžiu, atvaizdas matyt televizorių išimtam. Suprantat, aš jau nenoriu, aš galiu pasakyti, aš tau įrašau, daugiau nežiūrėjau. Aš net nenoriu žiūrėti, nes aš žinau, kad aš niekada nemokinau, nei mano brolis mokino, nei mano tėvai mokino, ir man ten nėra nei ką tikrintis, tegul jie tyri ir žiūri, nes jie niekada jokio atvaizdo gyvenime neras. Tai jie tegul rašo, ką jie nori, nes taip niekada nebuvo ir šiandien nėra ką kalbėti. O prokurorai paskui jūs apklausė dėl to, ką nors ten darė? Dėl to atvaizdo? Jo. Ta prasme, jūs žinot, ką nors vat, apie tokį dalyką iš prokurorų, ar tik tai perskaitėt laikraštį? Kad niekada to atvaizdo jo negali būti. Tai čia jo negali būti to atvaizdo, nes aš niekada nemokinau. Tai suprantu, žinai, neįmanoma primokinti. Mhm. Na, aš klausiu, ta prasme, žurnalistai va tokį dalyką paskelbė, ar ne? Tai aš bent manau, kad jie yra viską pasitikrinę. Kad to atvaizdo nieko nėra ir jo negali būti. Aš manau, kad tie prokurorai jau yra pasitikrinę. Mhm. Nes jum paskui nieko nesakė, ar ne? Nu, aš tai nieko nežinau, man tai nieko nesakė. Bet kaip taip gali būti, prasme, žurnalistai va tokį dalyką paskelbė, ar ne, jūs apie tai net nežinot iš prokurorų, nieko? Ne, iš prokurorų. O jie rašo, va, yra duomenės ten tokie, nukie. Tai nežinau, jie gal čia mane gazint bando, gal aš nežinau, kaip nesuprana, žinai, man tai čia viskas, man tai straipsniai laikraštį, tai yra tik smulkmenos pagal visas nelaimės. Aš žinau, kad aš net galvos nesuku. Bet aš skaičiau apie tą atvaizdą, bet jo niekada nėra, nes jo negali būti. Tai jie tegul rašo, ką nori. Ir man atrodo, tai jau jie gali būti, kad prokurorai perskaitė, gal rašo laikraštį, arba gal prokurorai nurodė, kad tai parašytų. Bet aš manau, kad ta versija yra patikrinta, nes taip nėra ir taip negali būti. Jis man, tačiau, čia galiu pasakyti, tą įrašą, ką pasakojo mergaitė, tegul pažiūri paprastas žmogus, nereikia būti nei psichiatro, nei psichologo. Ten viskas aišku, ką ta mergaitė pasako, nes taip primokinti neįmanoma. Tegul įtariamasis Ūsas savo dukrą primokina. Labai panašaus amžiaus, tegul primokina. Tai čia suprantu, čia nėra net ką kalbėti. Tiesiog sunku įsivaizduoti, kad... Nu, čia net neįmanoma. Suprantu, pažiūrėkit, kaip ta mergaitė pasakoja. Dabar kol kas gal užtenka, daugiau neturėjot kažkokių va tokių pastebėjimų? Suprantu, Rasa, kad aš... Aš kad galėčiau labai kalbėti, tai... Tiesiog klausimai, va, kurie liko neatsakyti ir į kuriuos negaliu dar atsakyti.
Tai žinau, dar esu, ką galit pasakyti. Aš taip sakau, kad suprantu, aš negaliu tų iki teismų tyrimo domenų. Bet jeigu prokuroras Šileita nežino, kaip užklausti agentūras, tai jis tegul žino, kad tame pačiame pastate, kuriame jis ir pats sėdi, ir sėdė, ir prokuroras Jancevičius, tai yra ir Vilniaus apygardos prokuratūros pastate, ir generalinės prokuratūros pastate, yra toksai skyrius. Tarptautinių ryšių ir teisinės pagalbos skyrius. Kad jiems nieko galvoti ir mąstyti nereikia. Jie surašo prašymą, perduoti tam skyriui, o tas skyrius išvers į užsienio kalbą, išsiųs kur reikia ir gaus visą informaciją iš užsienio. Mhm. Jeigu jis nežino, kaip tą informaciją gauti. Apie užsienio keliones, ar ne? Taip, o jeigu Šileika dar nežino, tai jeigu atsiverčia internetinį puslapį generalinės prokuratūros, ten yra labai aiškiai pasakyta apie tą skyrių ir tos skyriaus funkcijas. Ką jisai sukurta ir ką jisai daro, tas būtent skyrius. Jam vadovauja prokuroras Tilindis. Tai tegul jisai nueina, su juo susipažįsta ir paklausia. Mhm. O kodėl sakot, kad nežino pono Šileika, kad toks skyrius egzistuoja? Tai jūs žmonėse paklauskite, ar jisai kreipiasi į tą skyrių ar nesikreipia. Jūs jau paklauskite, ar jisai yra kreipęsis į tą skyrių ar ne. Tame pačiame pastate, kuris ir pats turi kabiniuką. Aišku. O kiek dabar jūsų prašymų prokuratūra patenkino? Žinot, aš negaliu kalbėti. Bet iš jis... Negalima šito, ne? Aš negaliu. Rasai, aš manau, kad jie absoliučiai nieko nedaro. Absoliučiai. Jie nedaro nieko. Ta prasme... Nu tai Rasa, grįžtam prie to, tai jūs dabar pažiūrėkite. Laidoje akistata matėsi tame būte, kuriame gyveno Stampūnai, buvo klaustas kaimynas. Tai reiškia, kad per metus laiko net kaimynai neklausti. Tai niekada nebuvo klausti kaimynai. Iki šio laiko per metus laiko niekas jų neklausė. Tai ką veikė prokurorai, ką jie darė. Tai šiuo metu sudaryta tyrimo grupė iš 10 prokurorų. Ką jie darė, ką jie veikė. Ir dar žinot, ką aš dar noriu pasakyti. Aš iki teisminio tyrimo medžiagos nesumačiusi, bet aš turiu Šalaševičiūtės raštą, adresuotą mano broliui, kurioje nurodyta, kad Kauno apygardos vyr prokuroras Betingis taip pat buvo sudaręs tyrimo grupę. Iš jo prokurorų, iš Kauno miesto apylinkės prokurorų ir Kauno miesto VPK darbuotojų, tai Betingis lygiai taip pat buvo sudaręs grupės. Grupė. Tai apie tai niekas dar spaudoje nekalbėjo. Aš tą atsakymą turiu. Mhm. Tai reiškia tyri ne vien tik tai Kiuršinas, ne vien tik tai Betingis ir ne vien tik tai Ročienė. Reiškia, jų buvo daug tų žmonių. Tai kodėl Betingis apie tai nekalba? Kada jisai sudarė tą grupę? Ką jie padarė per tą laiką? Dar apie tai reikėtų kalbėti. Mhm. O ten nurodytas, pavyzdžiui, kiek ten tų prokurorų arba pavardės? Niekas nenurodė, bet Šalaševičiūtė yra parašęs taip, kad Betingis pranešė, kad sudaryta tyrimo grupė. Mhm. O negali turėti galvoje čia va, tų pačių Ročienės su tuo Kiuršinu? Ten paršti ir VPK darbuotojai. Ir VPK? Ir VPK darbuotojai. Ir jeigu tuo metu jau buvo byla Kauno apygardos prokuratūroje, tai Ročienė netyrė, o ten paršta ir Kauno miesto apylinkės, ir Kauno apygardos, ir VPK prokuroro darbuotojų. O kaip manytumėt, va šiuo metu dar būtų galima tą bylą ištirti? Va šia dabar žodžiu sako, kad jau kadangi iš pradžių nebuvo padaryta tai, kas turėjo būti padaryta, tai dabar jau atsiekti. Prie to, pirminis įrodymų šaltinis yra vaiko parodymai. Nuo mergaitės parodymų, nuo jos apklausų protokolų ir nuo ekspertizės išvadų, jie niekur negali dingti, kur jie jas padės. O visa kita yra tik tai papildomai. Ir aš dar manau, kad tai, kas nepadaryta, dar daug kas gali būti padaryta ir šiuo metu. Tik reikia, kad jie tirtų. Reikia, kad prokurorai dirbtų savo darbą ir darytų, kas jiem priklauso ir už ką jie gauna pinigus iš valstybės. Ir ko jie nedaro? Taip, ir ko jie nedaro, ir ką gali padaryti. Tai kol kas užtenka, žinau dar kaip padarysim, kad ko nors nepraleičiau, nes paskui tektų žodžiu dar kartą važiuot, pasiskambinsiu Rūtai, dar pasiklausiu žodžiu, ką... Žinot, Rasa, jie grinai mums įkišė tos pasižadėjimus, kad mes tylėtume. Nes, žinot, Rasa, tai kaip yra, mesgi nekvaili. Tai Rasa, jie supranta, kad jeigu, jie supranta, Rasa, jie dar ir bijo mus, nes jie supranta, kad mes nekvaili. Tai mes supranta, viską peržiūrėtume byloj, mes gal kažkokiu prieštarimu galima dar kažką patikrinti. Jie viską daro, kad mes nieko nematytume ir nieko negalėtume pasitikrinti. Viską. Žinot, Rasa, aš grupiškai, aš tai jau dabar, aš kaip savo brolius, aš tai nieko nebijau, mane jie taso, kiek nori, aš tai niekada netylėsiu. Nes jau čia tylė neįmanoma. Jau čia visie gyvenimo, ne jau čia gali gyventi. Kaip kaimynai reaguoja visi šito?
O kaip darbai jūsų, vat, kolegos? Čia mūsų kaimynai, tai labai gerai. Tik jie tokie čia vyresnė, žinot, tokie mamos draugai. Nu, rada iš tų teisėjų, žinot, kaip teisėjai, tai žinot, iš esmės tai susiskaja, žinot, vieni už mane, kiti už. Bet tai, žinot, kad man teisme tai ten viskas, jeigu iš esmės tai viskas ten gerai, nieko ten tokio nėra. Kaip čia nušvietė laikrašiai, tai čia grinai spaudimas man padarytas. Kad galvoju, gal aš įsigąsiu, gal aš pat išeisiu, aš jau niekada, aš iš principo neišeisiu. Tegul jie daro, tegul jie mane daro. Ta prasme, laikraščiuose buvo aprašyta tenai baisiau, negu iš tikrųjų buvo. Na, ten nieko nebuvo, ten iš vis nieko nebuvo. Nu, tai tai ne, tai suprantu, iš esmės tai vis tikrai yra. Kada nenusileisiu, aš už brolį kažką ten ar galvą padėsiu, pribraukyti sakiniai, jie, nu tai jūs esu, rašo teisėjai, atsisako dirbti. Tai, tai nėra nei vieno norminio akto, kokiu pagrindu jie atsisako. O vienam tai vienas parašęs, kad jam šiuo metu įtampa. Tai jau kokia man įtampa šiuo metu yra? Tai kur mano brolis, kas su mano mergaitė, brolio mergaitė padaryta? Tai kokia man įtampa? Nu tai apie ką kalbėti? O šitas vienas advokatas, kuris tas... Lietuvos rytas skambėjo... Visi įkėlėjo sklypus ten, kažkas va tokio buvo. Bet aš žinau, kad rasa nelabai domėjausi. Tik aš dabar atsiminu, kad tas pats. O teismuose, va, įdomu, buvo ar nebuvo? Gal. Šitas visas, ten tebūl ne dėl jo. Jisai savo noro, bet ten ir kiti buvo, turbūt. Bet man turi teismų gal ir buvo. Geriausiai nes tada būtų visai įdomu, per kokius teismus ėjo. Žinot, man turi savo noro. Bet kad rašė, tai labai daug kartų rašė. Jo, rašė, rašė. Jis buvo fotografuotas, nuotraukos buvo įdėtas. Tai žinot, čia juokingai atrodo, bet visi keturi advokatai vienai ir kitaip susiję. Nu tai žinot, kažkaip nežinau, logiškai mąstant. Tai jo. Aš tai oficialiai. Bausų arba ten trečiam aidui, žodžiu, šitiem. Va, tai reikia pabandyti tą dar paplėtot. Labai aiškiai, žodžiu, suformuluot, kodėl būtent jiem naudinga ir kodėl nenaudinga. Jo, jo. Bet tiesiog pabandyti išvystyti va šitą dalį, va tą, kad mes turėtume už ko prisikabinti. Ir kodėl nenaudinga drąsiui, nes drąsus tada buvo laimėjęs ar nu ir teismą. Tai va tiesiog apie tai papasakot. Tai rasa, tai, va, pavyzdžiui, ta byla visi įsivaizduoja, kas Stankūnė jį laimėjo, tai visai taip nėra. Va, čia iš tikrųjų tai labai svarbu. Taip kaip nupasakojo įtariamasis Ūsas tą bylą dėl vaiko gyvenamosios vietos buktai laimėjo Stankūnai, tai jau padedama, tai visiškai taip nėra. Ta byla pasibaigė taikos sutartimi ir vaiko gyvenamojo vieta buvo nustatyta su mano broliu Drąsiumi Kedžiu. Tai Stankūnai tai niekada tos bylos nelaimėjo ir nebuvo už ką Ūsų įkeršyti. Tai lygiai taip pat kaip tos versijos keliamos dabar žmogžudystės. Tai pagrindinė versija yra iškelta ir kitų versijų net nesvarstoma, kad įtariamasis yra mano brolis, Drąsius Kedys. O gal, reikėtų patikrinti, galbūt tai susijęs su įtariamuoju Andriumi Ūsu, galbūt Formanavičius būtų pradėjęs kažką kalbėti, galbūt Naruševičienė būtų pradėjusi kalbėti, dėl ko tos versijos nepatikrina, dėl ko jam skirta apsauga. O kodėl Drąsiui... Nu, jeigu svarstytume vat, ne vien tik tai tą vieną versiją, kur dabar prokuratūra žodžiu tyria ir įsikibus laikose, tai kodėl Drąsiui nenaudinga buvo šitų žmonių žūtis? Jam buvo nenaudinga dėl to, kad jis norėjo, kad juos pradėtų kitaisimi tyrimą ir jie būtų nuteisti už vaiko seksualinį prievartavimą. Dėl to jam nenaudinga. Jis norėjo, kad pradėtų kitaisimi tyrimą Formanavičiui dėl mažametės prievartavimo lygiai taip pat Stankūnai teiseseriai. Jis norėjo, kad kitaisimi tyrimą atliko. Tai galima galvoti, kad jis ir nebuvo suinteresuotas, tai, nebuvo jo tai. Interesų, žodžiu, kad tų žmonių neliktų. Bet tai žinot, Rans, čia tik svarstyti mes galime. Bet aš manau, kad prokuratūra visas versijas turėtų svarstyti. O kaip yra ten su ginklais? Žodžiu, buvo prasprūdus viena tokia žinutė, kad neišautas yra ginklas vienas, ar ne? Nu, aš tik tai išspaudos, kad atsitrado ir neišautas. Bet aš kiek suprantu iš Rusijos atliktos kratos, kad jo ieško su dviem ginklais. Su dviem, ar ne? Taip. O kuris čia jo ginklas buvo... Jisai du ginklus. Jo, o ką žinot vat, apie tą visą situaciją, žodžiu, su tais ginklais, su tais pėtsakais, žodžiu, nužudimo vietoj? Aš tai nieko nežinau, aš tik tai žinau iš spaudos. Tik iš spaudos, ar ne? Spaudos, nu tai žinau, kad jisai du turėjo šautus, bet aš žinau, kad net jų pavadinimų nežinau. Aš žinau, kad nesuprantu apie to šautus iš tikrųjų. Aš žinau, kad jis turėjo du šautus, nu legaliai turėjau namuose, seifė visada laikė, bet aš žinau, kad iš tikrųjų tai jų net pavadinimų nežinau. Aišku. O kaip yra ten Andrius Ūsas, taip išeinu, kad jis prokuratūroje pas Betingį atsirado labai nedaug laiko praėjus po
to, kai buvo nužudyti, ar ne? Tai aš tai suprantu, kad jis toj pat atsirado ir Rusas, ir Stankūnaitė prokuratūroje. Tai kažkas pranešė Stankūnaitė ir Rusui pranešė. Toj pat tai per kiek maždaug laiko? Nu, žinokit, sunku pasakyti, bet jau vien tik tai abi pusienos rodė Stankūnaitės tėvus. Tai aš kaip suprantu, kad jau Naruševičienė susiskambino su Laima Stankūnaitė, kad nušovė Furmanavičių. Tai jeigu jos nebuvo susiję su tai, su juo, tai aš nelabai suprantu, kam tas pranešimas buvo reikalingas. Kažką kalbėjau ten tėvas, reikėtų tą laidą atsisukti ir pasižiūrėti. Bet jie, žodžiu, toje prokuratūroje labai greitai atsirado. Taip, labai greitai atsirado. O kas galėjo tai pranešti? Tai aš manau, kad Betingis arba nežinau, arba kažkas iš, nežinau, iš generalinės prokuratūros gal pranešė. Mhm. O kokie čia tie santykiai tada, jeigu taip pranešu? Tai žinot, žurnalistė, sunku svarstyti, bet jau vien tik iš Betingio rašto Kauno apygardos teismui, kuriuose jisai rašo, kad mano failai yra pavadinti nepagarbiais vardais. Tai jau taip gali svarstyti, kad jo santykiai su Rusu, su tariamo Rusu, su Stankūnaitė yra kažkokie artimi, nes jeigu jisai mano, kad aš apie juos nepagarbiai, koks jam skirtumas, kaip aš pasivadinu savo failus? Tai apie tai irgi reikėtų svarstyti. Gal reikėtų Betingio telefonų išlaikyti, patikrinti, ar jisai skambino ar ne? Jiems. O gal prieš tai jisai yra bendravęs daug kartų su tariamoju Ūsu. O dabar va drąsiaus jau ieško, jau daug laiko ieško. Ir va taip visiškai... 3 mėnesius. Ir toks jausmas, kad nu, dingo žmogus visiškai be pėdsako. Matot, Rusijoje atlieka kartas daro kažką. Pas mus pas gimdės. Ne, tik tai pirštų. Ai, pirštų ant. Pirštų ant spaudus. O kam čia? Nežinau, nei kam jie ima. Tai jau jeigu taip svarstant, tai reikėjo imti iš karto spalio 5 dieną, bet dabar vos ne po 3 mėnesių ima DNR, ima pirštų ant spaudus. O kieno DNR ir kieno pirštų ant spaudus? Mano pusbrolio. Mamos sesers vaikų. Mhm. Nu visų jaunų vyrų žodžių paėmė DNR. O kam ima? Šitokį nežinau. Gal svarsto, kad gal jie nužudė, gal... Aš nežinau, bet mes irgi tik svarstyt galime. Mhm. Ir čia visai neseniai tas DNR? Taip, nesenai, prieš gal kokią 2 savaitę. Ir kratos yra atliktos, ar ne? Taip. Faktiškai pas visą giminę. Nu, tai beveik. O Ūso namuose yra atlikta krata? Aš žinau, kad nežinau. Nieko nežinau. Aš manau, kad ne. Kodėl taip manot? Žinau, kad iki... Kai mes rašėme skundus, tai aš kiek suprantu nieko. Kai brolis rašydavo skundus, tai nieko... Niekada jinai ta krata nebuvo daroma. O šiuo metu gal neatlikta, bet tai kokią reikšmę turi. Po metų laiko krata. O tada, kai žodžiu, jūsų brolis rašė, tai žinot, kad nebuvo kratos Ūso namuose? Tikrai ne, niekada. O kitų įtariamųjų? Aš manau, kad ne. Ne, tai iš spaudos aš suprantu, kad Furmanavičius padarė po savaitės. Po to spalio 5, tai po savaitės padarė kratą gyvenamojų vietoje. Aš taip skaičiau laikraštį. Tai bet irgi, jeigu darai kratą, tai iš karto tą kratą, daryk iš karto po įvykę. Nes jau... Daug kas tam galėjo pasikeisti. Tai taip, taip. Tai irgi kažkaip, nežinau. Tai kaip ten buvo dabar su to violetiniu mėgstiniu? Tai žodžiu, klausant mane žudystės byloje, tai prokurorė klausė, ar mano brolis turėjo violetinį mėgstinį. Tai sakau, taip, turėjau, tai sakau, ką jūs laikraščių neskaitė, nematėte, kad jisai su violetiniu mėgstiniu. Ten nuotraukos yra. Taip, tai sakau, tik jau po spalio 5 aš jau buvo klausta, tai sakau, ką jūs nematėte, jisai su violetiniu mėgstiniu, tai klausė, ar jis turėjau, tai sakau, taip, turėjau, apklausos protokolą rašo, tyria bylą. O pasirodo, tas mėgstinis jau padaryta kartą, čia pas mus buvo, pas mamą name, ir jau viskas nufilmuotos, visos patalpos ir mėgstinis namuose stovi. Tai jie tyria bylą. Mėgstinis namuose, tas brolio paliktas violetinis, kuriuo visi laiką šiaip ir neklausė, ar jisai turėjo mėgstinį. Tai aš nežinau, suprantu, tai kam tas tyrimas? Tai lygiai taip pat, jie dabar lygiai taip pat tyrė mano kompiuterius, namų darbo, ar aš esu rašiusi broliui skundus. Tai aš pačiai pirmą dieną pasakau, taip, aš rašiau tos skundus.
Tai aš buvau jisai, ir reikia mokėti teisiškai surašytos skundus. Tai aš pačią pirmą dieną paskiau, ir mano vyras ir aš rašėme skundus. Tai jie tyrė pusantro mėnesio ir aš rašiau skundus. Betingis labai atidžiai perdavė ten policijos, kriminalinės policijos biurui tyrti elektroninių ten kažkokių padaliniui, ar aš esu rašęs skundus. Tai ką ten tyrti, jeigu aš pati pasakiau, kad aš juos rašiau. O sakėt, va tada vienu metu, žodžiu, buvo toksai pasakymas, kad žiūrėkit, prieš kokias jėgas jūs čia stojot. Prieš labai stiprią. Kas tos jėgos yra tokios galingos? Aš tai manau, kad čia pedofilų klausimas. Kad čia tokie žmonės po vieną nevaikščia. Aš manau, kad tokie žmonės tikrai neveikia po vieną. Pati sakot, nežinia, kaip paskui ateity bus, kas čia bus. Dėl ko? Pirmiausia, tai mergaitė yra išprievartauta. Mergaitė yra prievartauta 2 metus šlykščiausiais būdais. Mano brolis yra dingęs. Tai aš galiu pasakyti, tas, kas dabar vyksta, kaip, pavyzdžiui, mane kaip teisėja taso, kaip apie mane rašo, tai man yra tik tai smulkmena pagal visas nelaimės, kas yra įvykę. Ir aš niekada netylėsiu. Manęs niekas neišgazinti, nei joks Betingis, nei joks Valentinas. Aš kovosiu iki galo, kad iškrypėliai būtų nuteisti ir sėdėtų kalėjime. Tam, kas priklauso, tegul tas ir būna nubaustas. Nes čia nusikaltimas prieš beginklį vaiką. Nu tai čia baisiau nebūna. Čia tylėti jau neįmanoma. Taip, kaip padaryta mergaitė, tai jau tylėti yra. Reikia būti bepročio, kad čia tylėti. Arba reikia iš vis neturėti širdies.